Štai ateinu vėl pažiūrėti, kur mano mašina prispausta ir va čia yra. O čia vienas automobilis, mano antras, trečias ir ketvirtas. Čia yra automobilis prispausti. Mano čia yra. Dar čia pažiūrėti. O čia vos matosi. Taip kad liūdnas vaizdas. Jo, keturios mašinos ar penkios. Ten dar viena matosi. Viena tai grinai čia nauja prispausti. Baisiai. Žmonės atkasinėja nuo durų. Tai va, štai mano čia automobilis. Šitas.